Dienos pjūvis, ką rodo pasipylę tyrimai dėl vaikų išnaudojimo, interviu su prokurorė Grunskene. Labadiena, jūs žiūrite dienos pjūvį ir šiandien turėsime interviu su generalinė prokurorė Nida Grunskene. Sveiki. Labadiena. Pone prokurorė, na, dabar tikrai nelengvas metas, nes žiniasklaidoje buvo paviešinta, kad vienas jaunuolis apkaltino, na, kaip čia pasakyti, apkaltino praeitie seksualinio pobūdžio nusikalstamais veiksmais ne tik Vilniaus ar kaip viskupijos kurijos tarnautoje, bet ir, na, buvo įrašytas pokalbis su prokuroru ir kad galimai ten buvo vežtas nuteistasis į sodybą, galimai jam galbūt buvo siūloma na, seksualinis kažkokios, na, ta prasme, užsiimti seksualinę veiklą ir panašiai. Ir na, gal galite pasidalinti tiesiog tokią žmogišką, o kaip jūs reagavote, kai sužinojote, kad tiesiog prokuroras yra galimai įsivėlęs į tokią istoriją? Taip, tikrai neslėpsiu, kaip buvo gautas pareiškimas, sunku buvo patikėti. Sunku buvo patikėti, bet buvo pradėtas vidaus tyrimas, siekiant nustatyti, ar tikrai toks faktas galėjo būti, ar prokuroro veiksmuose gali būti tarnybinio nusižengimo požymių. Tai atlikus vidaus tyrimą, gavau išvadą, vidaus tyrimų išvadą, kuriame buvo siūloma atlikti tarnybinį patikrinimą ir gavau taip pat tarnybinį patikrinimą vidaus tyrimų skyriaus vyriausiojo prokuroro, kuriame jis teigia, kad yra būtina pradėti iki teisminį tyrimą, kadangi reikalinga nustatyti visas aplinkybės. Tikrai neslėpsiu, prokuratūros bendruomenė buvo visa šokiruota. Ir tačiau atlikus tą... Vaizdo kokybė čia ne iš mano pusės bloga, aš kaip suprantu. Gegužės 25 dieną pradėjau ikiteisminį tyrimą dėl piktnaudžiavimo tarnybą. Šis ikiteisminis tyrimas pavestas atlikti specialiųjų tyrimų tarnybai, kontrolė pavesta generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos departamento prokurorui. O gal galite paaiškinti, okay. Žiūrovams, apskritai, na, atrodo, tarnybinis patikrinimas yra viena, ikiteisminis tyrimas kita. Kuo jie skiriasi ir kodėl neužteko tik tarnybinio patikrinimo? Tarnybinis patikrinimas atliekant siekiant nustatyti, ar prokuroras nepadarė tarnybinio nusižengimo, o ikiteisminis tyrimas atliekamas tikslu nustatyti, ar prokuroras nepadarė galimai nusikalstamos veikos. Tai kai bus gautos išvados, kai bus atliktas ir tarnybinis patikrinimas, ir ikiteisminis tyrimas, mes be abejo informuosim visuomenę. Taip pat noriu pasakyti, kad yra gautas ir prokuroro prašymas atleisti jį iš pareigų, tačiau jis nėra patenkintas ir artimiausiu metu dar jis nebus patenkintas, kadangi nebaigtas yra atlikti tarnybinis patikrinimas. Kai bus atliktas, tada bus sprendžiamas klausimas dėl prokuroro atleidimo. Bet jūs spaudos konferencijoje minėjote, kad na, nepaisant to, jeigu ir būtų patenkintas taip. Toks prašymas, vis tiek tai nenutrauktų nei pačio tarnybinio patikrinimo, nei ikiteisminio tyrimo, tai kodėl galų gale jūs vis tik nusprendėte nepatvirtinti jo prašymo išeiti iš darbo? Kadangi atliekamas tarnybinis patikrinimas, reikalinga surinkti visus duomenis. Ir TV3 neįsisavino technologijos YouTube, bet jo, čia kažkas įdomiai su video tipo pačiu, tai jis labai trukinėja. Turiu teisę pasinaudoti darbo kodeksu ir prašymas gali būti tenkinamas ne iš karto kaip visiems savo norų išeinantiems, bet yra terminas, per kurį gali būti tenkinamas asmens prašymas atleisti iš pareigų. Taip pat noriu pasakyti, kad yra priimtas pavedimas patikrinti nutrauktą iki teisminį tyrimą, susijusi su nepilnamečio asmens seksualiniais nusikaltimais, nepilnamečio asmens atžvilgiu, tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad šį ikiteisminį tyrimą kontroliavo ir jį nutraukė ne tas prokuroras, dėl kurio yra pradėtas ikiteisminis tyrimas ir tarnybinis patikrinimas, bet kitas prokuroras. Girdėjau ne vieną pasisakymą, kad atnaujintas tyrimas, tai noriu atkreipti dėmesį, kad tyrimas nėra atnaujintas, yra pavesta generalinės prokuratūros baudžiamo persekiojimo departamento prokurorams patikrinti priimto nutarimo teisėtumą ir pagrįstumą. Ir tik tai tuo atveju, jeigu bus kažkas nepadaryta, kažkas netoks sprendimas. Be prokurorai tie ten, kai, nu, kažkokius tokius žmonės kalbini, kaip jie tiksliai ir konkrečiai kalba, iš tikro daug labiau negu kad politikai. Nuskirtumas labai drastiškas jaučiasi tikslumu kalboje. Priimtas, sakykime, tokiu atveju bus atnaujintas iki teisminis tyrimas ir jis bus tęsiamas. Labas, Arbaniuk. Grįžtant prie teisminio tyrimo, labai gerai laikaus. Žvilgiau, kuris buvo pradėtas, ar aš teisingai suprantu, kad iš gautų duomenų buvo matyti, kad tarnybinio patikrinimo tiesiog nepakako? Kad tam, kad pilnai ištirti visas aplinkybės, aš manau, kad reikalingas ir tarnybinis patikrinimas, ir iki teisminis tyrimas. O jūs pati klausėtės to įrašo? Ne visiškai fragmentais, taip aš esu klausiusi. O jūs, na, atpažįstate prokurorą iš balso ar kažkaip? Nenorėčiau komentuoti ir aš turiu pasakysiu, aš negaliu pasakyti. Įdomu, kada pas mus pirmą kartą pasirodys gynyba, čia yra AI sugeneruotas balsas, aš taip niekad nesakiau, įdomu.
Aš prokuroro kiekvieno balsą aš negaliu žinoti. Na, tiesiog gal pažįstat, aš nežinau, kiek bendraujate. Nepažįstu ir negaliu komentuoti, o ar tai įrašas tikras ar netikras. Nu, trumpi plaukai, mano jau pasuoja, nežinau, 6 metai, jau kiek tai jo, jau 5 metai. Peržiūra, tai jau kuris laikas. Tyrimo, kuris buvo atliktas dėl Vilniaus arkivyskupijos kurijos tarnautojo, kur ryšim su šito jaunuoliu. Na, aš kaip suprantu, jūs norite tiesiog pasižiūrėti, ar viskas buvo padaryta gerai, pagal teisę ir panašiai. Nes koks tikslas peržiūrėti, ar jūs nesate tikra, kad ten viskas gerai? Aš nebejoju prokurorų priimtais sprendimais, bet tam, kad būti tikrai ir pasakyti visuomenį, kad taip, padaryta viskas ir sprendimas priimtas, teisėtas ir pagrįstas, aš manau, kad jį turi peržiūrėti aukštesnėji prokurorai, kurie specializuojasi būtent tokios kategorijos bylose. Mm. O tokios kategorijos tai seksualinio pobūdžio. Gerai, dar man... Antrą sesą gal pažaisti reikės, va, kai išeis. Arkivyskupijos kurija, aišku, kad jie nežinojo, neturėjo informacijos apie nusikalstamas veikas, prieš, na, kurias padarė... Nors dabar šiaip gan mažai laiko kažką žaisti turiu. Ir jūs kalbėjote, kad na, jūs kaip ir neturite pareigos informuoti apie atliekamą, pavyzdžiui, kiteisminį tyrimą. Ir norma mažiau iš tikrųjų. O tai tarkime, jeigu yra kažkokios darbovietės, kur žmonės dirba su vaikais ir pradedamas kiteisminis tyrimas, tai prokuratūra jokiais atvejais neinformuoja, kad toks tyrimas yra pradėtas, na, tarkime, nežinau, koks nors darželio auklėtojas yra įtariamas, bet dar na, nėra byla susistigavusi ir teismai jinai neperduodama, tai jūs irgi nepranešate apie tokius įtarimus? Jeigu galima, aš norėčiau patiksinti dėl pirmo atvejo. Taip, prokuratūra neprivalo, nėra pareigojimo prokuratūros informuoti, tačiau buvo atliekama krata. Taip. Dvasininko darbo vietoje taip. Ir dalyvavo atstovai. Tai kiekvienoje nutartyje dėl kratos atlikimo yra nurodytos faktinės aplinkybės ir kokio nusikaltimo padarimo galimai įvairiai. Pažadžiu, Lola dabar prieš porą savaičių įsirašiau. Jie nežinojo, tai aš manau, kad yra neteisinga, kadangi pokerį, tai tikrai ne. Turi būti susipažįstama ir patvirtinama parašu ir dalyvavo atliekant kratą, tai turėjo žinoti aplinkybės, kodėl ko ir atliekamas iki teisminis tyrimas ir kokie įtarimai yra pareikšti. Dėl jūsų antrojo, kad jeigu vaikų darželio auklėtas, taip mes tokiu atveju informuojam ir informuoja vaiko teisų apsaugos tarnyba, yra visas mechanizmas nustatytas, ką turi atlikti tiek tyrėjas atliekantis ikiteisminį tyrimą, taip pat kontroliuojantis prokuroras. Tai čia jau privaloma yra pranešti, ar taip, ne, tokiais atvejais? Taip. Tai, na, nes klausimas kyla natūraliai dėl to, kad tokiais atvejais atrodo reikėtų stabdyti tokio žmogaus na, darbą, galbūt nušalinti ar panašiai, na, kol vyksta tyrimas ir dar niekas neaišku. Prokuratūra tokio klausimo nesprendžia dėl kunigo nušalinimo. Tai aš suprantu, bet turiu meni, kad darbdavys turi teisę kažkokiu būdu žinoti tam, kad galėtų elgtis kažkaip na, vienaip arba kitaip, ypač tose vietose, kur dirbama su vaikais. Tai aš pasikartosiu, kad dalyvavo atliekant kratą ir turėjo galimybę gauti visą informaciją. Tai čia tas klausimas, kur ten sako, mes nežinojom, mes nežinom, kad pasitėm tos pedofilijos, ne pedofilijos, o child porno rado pas tą kunigą. Ir jie sako, mes dabar sužinojom. Ne, tai jūs turėjot viską tiesiog, jo, jūs tikrai žinojot. Jie tiesiog žinojo. Jie tiesiog visi žinojo, arba nenorėjo žinoti. Taip pat čia geriausiai, kaip čia... Best faith tai nenorėjo žinoti, bet tas irgi yra labai blogai. Jo, čia Lietuvoje kas savaitė kažkas naujo. Supratau. Dar noriu klausyti apskritai pastaruoju metu, bet čia jau gal šiek tiek ir... Kunigas galimai mokėjo už lytinius santykius berniukui, tas berniukas tada iš jo, nu, nepilnametis tipo berniukas, pavogė pinigų, bet jis jau buvo lygtinai paleistas už kažkokį kitą, ten tipo, nu, lygtinai gavęs, tai pažadėjo lygtinumą su to vagystę, tai jį nutiesė ten 3 ar 4 metam į kalėjimą, tada paaiškėjo, kad galimai prokuroras, kuris galų galia ten, nu, kaip čia parodymus ėmė ir panašiai, to berniuko, jis, tas prokuroras galimai pedofilas irgi, žodžiu, karočia, vis pedofilai Lietuvoje gerai. Tačiau ne tik apie prokuratūros veiklą, kyla klausimas dėl informacijos tokos apie įtariamus arba teisiamus arba gal jau ir nuteistus asmenis seksualinio smurto prieš vaikus bylose. Turiu meni, kad iš tikrųjų labai retai... Prie gribiaus skaitės taip nebūtų, mes galim taip pasakyti. ...prasiveržė į viešumą, bet tokiu pat būdu išeina taip, kad ir na, įtariamieji, vėliau teisiamieji... Ne, čia dabar naujienos pas mumis, kad... Irgi jie na, pasislėpia po tas kristė. Jūsų požiūriu, čia reikia kažką daryti truputėlį su teisės aktais, kad na, kaltinamieji ar jau nuteistieji neišvengtų to viešumo?
Visur tokiuose nusikaltimuose visur figuruoja vaikai. Taip. Ir siekiant apsaugoti vaikus, aš manau, kad mes turim padaryti viską. Lankantis Jungtinėse Amerikos valstijose, vienoje iš valstijų yra būtent registras nuteistų ir įtariamų asmenų, būtent dėl seksualinių vaikų išnaudojimų. Jeigu asmuo atlikęs bausmę atvyksta, apsigyvena tam tikroje teritorijoje, visi aplinkui žmonės žino, kad toks asmuo grįžo iš įkalinimo įstaigos ir gyvena kažkur netoliese, kad galėtų, sakykime, ar tai pasaugoti savo vaikus. Labai sunku man vertinti, tai turėtų gal užsimti politikai, kai būtų geriau. Tačiau mes pradėjus tokį ikiteisminį tyrimą, mes informuojam, sakykime, jeigu, kaip jūs minėjot, vaikų darželio auklėtas, būtent yra įtariamas tokios nusikalstamos veikos. Ar informavo tada tą bažnyčią? Man įdomu tada. Ir švietimo ministerija, mes informuojam apie tai. Ir nes jie turėjo žinoti, kad tiesiog turėjo žinoti. Pradžioj turėtų pakakti, kadangi yra nekaltumo prezumcija ir asmo negali būti apkaltintas, kol nėra teismo nuosprendžio. Taip, o tai darbdavi tokio asmens informatorinė, nes minėjot vaiko teisų tarnybą, švietimo ir mokslo ministerija. Kokį darbdavį jūs turite omeny? Jeigu asmuo dirba su vaikais, na, tarkime, mokykloje, darželėje ar panašiai. Taip, jeigu mokykloje, darželėje, mes informuojam. O jūs pati, va čia irgi, ir čia tiesą sakant apie tokį registrą, jau yra kalbama tikrai, na, nežinau, bent porą metų. Ir dabar ryšim su visom šitom bylom, trys Seimo narės įregistravo irgi tokį įstatymo projektą, ponia Rimantė Šalaševičiūtė, Aušrinė Norkienė ir Rita Tamašūnienė, kad pagal dieną dalis informacijos būtų kaip ir prieinama viešai, pavyzdžiui, vardas pavardė, daugiau mažiau vietovė apytiksliai, o dalis būtų informacijos riboto naudojimo. Jūsų asmeniniu požiūriu toks dalykas būtų naudingas mūsų teisinėje sistemoje ar vis tik nereikia? Nelabai suprantu tą riboto naudojimo, kas galėtų su jie susipažinti ir kokiu tikslu. Tikriausiai teisėsaugos institucijos. Taip, teisėsaugos institucijos ir taip žino, taip. Ką jie turi žinoti. Mhm. Tai negaliu spręsti. Bet yra vieša dalis. Vėlgi žiūrėti į asmens, į tą, tie asmenys turi savo šeimas, turi ir vaikus, reikia labai pasverti ir labai reikia įvertinti. Mhm. Bet na, jūs esate kada nors kokių... Jinai bando išgauti kažkokius žmogiškus atsakymus iš jos, iš tos prokurorės, bet prokurorė tiesiog robotas. Jei man patinka. Jinai ne jos kompetencija, sako, aš nežinau, čia reikia daug apsiūrinti, čia yra labai daug faktorių visokių ir jinai stengiasi ištrausti kažką, bet nepasiduoda prokurorė. Kokiuose formatuose diskutavė apie tai, na, nes ta mintis tikrai nėra nauja. Taip, esame diskutavę, bet tai visada lieka tik tai diskusijose. O tai kokia prokuratūros pozicija, na, būdavo tokiais atvejais tokiuose diskusijose? Vieningos pozicijos neturim. Galbūt nieko neišgavo, visiškai nieko. Sieną prokurorė. Šiavičius byla, kokia yra dabar stadija? Iki teisminis tyrimas atliekamas, kai bus surinkti visi duomenys, o tie duomenys tai laukiama yra šiuo metu specialistų išvadų, prokuroras priims sprendimą. Dožina kulkas, taip. Daugiau mažiau galite prognozuoti, kada tai įvyks, na, kada jau iki teisminis tyrimas galėtų būti užbaigtas apytiksliai. Jeigu tai priklausytų tik tai nuo prokurorų ir tyrėjų, aš manau, kad tas iki teisminis tyrimas jau būtų baigtas. Tačiau reikalingos pasikartosiu sulaukti specialistų išvados, reikalinga atlikti kitus veiksmus ir tik tai juos atlikus prokuroras galės priimti sprendimą. Labai norėčiau, kad birželis, liepa jau tas iki teisminis tyrimas būtų baigtas. Tačiau sprendžia prokuroras ir aš negaliu įtakoti. O tokiuose tyrimuose dėl ko paprastai stoja na, visas šitas procesas, nes anksčiau buvo kalbama apie tai, kad psichiatrinių ekspertizų vaikams gauti yra labai sudėtinga, kad trūksta vietų. Kaip yra dabar? Tai labai daug yra faktorių, kas, sakykime, uždelsia į teisminį tyrimą. Tai pakankamai sudėtingas vaikų apklausų mechanizmas, kuomet reikia surinkti daug proceso dalyvių, reikia numatyti sutartį su teismu dėl teismo posėdžio ir vietos. Kaip manai pasiekė laitį, kaip jis sektus? Jis man nepanaši žmogų, kuris, nu, taip, kur sunkiai sektus. Sektus taip pat kaip čia, atsako į klausimus, jis žino, ko, nu, tai, kaip atrodo man čia, pažinai, žino, ką žino, ko nežino, atsako gan tiksliai, aiškiai. Nepanašu buvo, kad jinai kažką mėgina primetinėti ar kažką, kad papasakot daugiau, ką, nu, ko pati nežino, ar pasirodyti, kad žino daugiau negu kad žino. Man atrodo, jo, pas bet ką jinai galėtų nueiti ir tiesiog atsakyti klausimus tokius, kokius užduodo ir nežinau, man patinka, aš nežinau nieko apie ją, bet šitam interviu jinai labai švariai, taip tikslingai, tiesiai, be nieko, be jokių pridėtų ten nesąmonių. Reikia suderinti su visais proceso dalyviais, kad tiktų tas laikas. Taip pat, jeigu yra būtinybė skirti užduoti specialistams. Generalinė prokurorai. Tai vėlgi užima labai daug laiko, reikia laukti eilėje, kol bus pradedamos
atlikti ar tai ekspertizės, ar tai užduotis specialistams. Ir vėlgi reikalauja laiko yra specialistų išvadų surašymas. Tai va šitie visi faktoriai, kurie lemia tikrai ilgą iki teisminių tyrimų trukmę. Bet ar yra kažkokių gerų poslinkių pastaraisiais metais šioje srityje, nes bent jau kai buvo kalbama Seimo komitetuose apie tai, na, iš įvairių institucijų buvo girdima, kad viskas beveik gerėja. Aš taip sakyčiau, kad gerėja, kadangi ir terminai, kurių reikia laukti dėl apklausų trumpėja, ir specialistų išvadų taip pat nereikia laukti tokiose eilėse, kai būdavo po pusę metų reikia laukti, kad galėtų atlikti vienokius ar kitokius tyrimus. Tai šie terminai tikrai trumpėja ir aš tikrai matau gerą poslinkį į priekį. O šita byla, na, tikrai labai garsiai nuskambėjo, buvo net svarstoma, kaip ji paveiks mūsų demokratinę politinę sistemą, na, nes tiesiog susijęs su politiku. Ar jūs jautėte kažkokį na, nežinau, spaudimą, lūkesčius kažkokius labai sukoncentruotus į prokuratūrą. Būtent dėl šios bylos. Buvo, aš pirmą kartą antroje matau. Na, nes buvote kviečiama ne kartą į Seimą. Tai yra darbas mūsų ir tikrai nejutau jokio spaudimo, o kitas dalykas, prokurorai dirba savo darbą. Kai bus viskas atlikta, mes tikrai informuosim visuomenę apie baigtą šį ikiteisminį tyrimą. Na, apie šį tai tikime, kad informuosite, bet jeigu, na, daug kas kalba, kad jeigu nebūtų žmogus, kurie, na, būtų laiku atsisakęs teisinio imuniteto, tai tikriausiai nei apie pradėtą ikiteisminį tyrimą nebūtume buvę informuoti, nei apie baigtą. Ar tiesa? Aš nesutinku su jūsų nuomonė. Žmogus, kiek aš žinau, jau pateikė prašymą dėl mandato atsisakymo, tačiau iki teisminis tyrimas buvo atliekamas nuo lapkričio mėnesio, taip. Ir raštas dėl neįlinės sesijos sušaukimo buvo išsiųstas, nežiūrinti. Mane įsiploka, man visai patinka. Jinai bando traukti ir užduoda visai įvairių klausimų, kurie gan aktualūs, man atrodo, visai normaliai. Čia, aišku, nieko neišgaus, nes su prokurorė kalba. Bet, man atrodo, jin kapstonsi neblogai visai. Aš kaip tik jo gal būčiau sakęs, kad visai gauna atsakymą, bet tada bando, biškį giliau bando ištraukti kažką, bet tu jas iš prokurorės nieko neištrauksi, manau. Bet jo, aš nemanau, žurnalistė čia atrodo visai normaliai. Kad žmogus jau kaip paklausė falavupus ir daug tokių visai klausimų. Tokių. Kažkas būtų kažko nesužinoja, galbūt prokuratūra būtų kažką nuslėpusi, aš manau, kad tai yra neteisinga. O kalbant apskritai, ar yra padaugėjimas... Ir kai kurie klausimai tokie gal net ir vat, provokuojantis iš tikrųjų, kas yra irgi gerai, tai jo. Ano, nu, man atrodo, man bent jau pasirodė neblogai. Seksualinio smurto prieš vaikus. Balkos klausimas? Bylų. Manau, kad yra neteisinga. O kalbant apskritai, ar yra padaugėjimas bylų dėl seksualinio smurto prieš vaikus? Ar padaugėjo, okei. Labai sunku pasakyti, bet aš manyčiau galbūt taip. Ir gal priežastis viena iš jų būtų, gal žmonės drąsesni. Gal daugiau kreipiasi į teisėsaugos institucijas, gal yra pasitikėjimas, tai taip, tų bylų yra padaugėję. O ar yra iššūkis dėl to, turiu meni, kad vis tiek tai yra labai jautrios bylos ir na, tikriausiai ne kiekvienas ir prokuroras yra, na, geba su tuo dirbti, na, tikrai sudėtingos bylos. Ar yra iššūkis dėl specialistų, ta prasme, konkrečiai dirbti su tokiomis bylomis? Prokuratūrose mes turim specializuotus prokurorus, kurie turi tikrai labai didelę patirtį. Tai prokuratūroje problemų mes tikrai neturim. Visada yra paskiriami prokurorai, kurie turi patirtį, žino, kaip dirbti su tokiamis bylomis. Taip pat yra psichologai, kurie yra parengti būtent vykdyti apklausas vaikų. Aš kažkokios problematikos didelės tikrai nematau. Yra problema tada, kai yra daug proceso dalyvių ir juos reikia vienu metu surinkti į vieną patalpą, atlikti vieną ar vienokį ar kitokį ikiteisminio tyrimo veiksmą. Čia tikrai užtrunka, o daugiau aš iššūkių tikrai nematau, kadangi tikrai yra kvalifikacija prokurorų labai aukšta ir ikiteisminis tyrimas atliekamas tikrai be priekaištų. Pereikime dabar gal šiek tiek prie savivaldos reikalų, na, visa Lietuva skamba dėl to vadinamojo čekučių skandalo. Nu, šaunam, davai, let's go. Prokuratūros, na, įvairiose Lietuvos vietose, kai kur yra pradėti ikiteisminiai tyrimai, o kai kur tiesiog pradėti tyrimai dėl viešo intereso gynimo. Gal galite papasakoti tas tyrimas dėl viešo intereso gynimo, ką jis reikštų, na, apskritai, jeigu nusprendžiama, kad buvo pažeistas viešas interesas, kas po to? Taip, mes esame pradėję berods 11 tyrimų, viešo intereso gynimo skyriaus prokurorai yra pradėję tyrimus ir jeigu bus nustatyta, kad tos lėšos pasisavintos, sakykime, neturi įrodymų, kad jos buvo tinkamai panaudotos, tokiu atveju prokurorai kreipsis, kad šitos lėšos būtų pervestos į savivaldybių biudžetą. Norėčiau pasakyti, kad pastaruoju metu išgirstam tokių kaltinimų, kad nevatai prokuratūra netlieka savo funkcijų, kad žurnalistai turi atlikti tyrimą, todėl būtent dėl, kaip jūs įvadinote,
čekių situacijos, tai noriu pasakyti, kad prokuratūra bendrosios priežiūros nevykdo jau labai daug metų ir neturim pareigos tikrinti. Mes tik tai galim reaguoti į informaciją, kaip šiuo metu žurnalisto Andriaus Tapino pateikta informacija buvo viešai, kad yra tokie dalykai, kad... Jo, čia atsakomybė, čia turbūt tą tyrimą daryti VMI būtų, ar STT ten, ar kažkur kitų, bet jo, prokurorina, nu, tipo, prosekutoriai, jo, jie, tipo, jau kai turi informaciją, tipo, tada tą daro, ar ne taip. Aš kažkaip taip ir galvočiau, kad prokurorai paskui jau iškelia tą bylą ar dar kažką ten. Bet tą pradinį tai turėtų čia VMI turbūt, ar kas čia actually turėtų tą daryti? VMI, nes čia moki, ar ne? I'm not sure. Ai, korupcijos prevencijos skyriams. Nu, kažkam jo, aš net nežinau, net ne VMI, nes čia techniškai nemokė šičia kompensacijos, ar, o gal ir VMI... STT, jo, aš nežinau, gal STT, nu kažkas jo iš tų. Negali pagrįsti lėšų, kurios buvo paimtos. Tokiu atveju prokuratūra reaguoja, pradeda tyrimą pagal viešo interesų gynimą, ar taip pat yra pradėti, berods, jeigu neklystų, 5 iki teisminiai tyrimai. Jos atlieka specialiųjų tyrimų tarnybų, o kontroliuoja mūsų čia turbūt klausimas. O kodėl vienais atvejais yra pradėti iki teisminiai tyrimai, o kitais tik tyrimai dėl viešo interesų gynimo? Viešo interesų gynimo tyrimai yra pradėti ne pagal vieną konkrečiai faktą, bet pavyzdžiui, dėl situacijos, nu, kaip pavyzdžiui, paėmsiu Jonovoje, taip pat atskiras yra Utenos savivaldybėje, tai mes apimam tokius vieną savivaldybę ir atliekam tokį tyrimą ir nustačius faktus, tada bus kreiptas į teismą. Bet ar aš teisingai suprantu, kad na, dėl to viešo interesų, tai blogiausia atveju, kas gali nutikti tiems savivaldos politikams, jie turės gražinti lėšas, taip. O iki teisminio tyrimo atveju, tai jie gali ir sulaukti, na, kaip čia pasakyti, į teismą? Kiekvienu atveju sprendžia tiek iki teisminio tyrimo įstaigos, taip pat ir prokurorai yra pagrindas pradėti iki teisminį tyrimą. Taip pat pasikartosiu, iki teisminį tyrimą yra jau pradėti, dėl kitų galbūt yra sprendžiama. Tai šiandien galėčiau pateikti informacijos tik tai tiek. Jūs minėjot, na, kad bendrosios priežiūros jau seniai netlieka prokuratūra, bet tik tiek, kad na, STT lyg ir bandė atkreipti dėmesį į na, tokią kaip ir problemą savivaldybėse ir apie reglamentavimo trūkumus. Lygiai taip pat kai kuriuose savivaldybėse regioninė žiniasklaida yra rašiusi, pavyzdžiui, Tauragės, kurie jis tikrai nekartai yra rašęs. Ir aš taip galvoju, nu, o kodėl, tarkim, Tauragėje prokuratūra vis tik nepasižiūrėjo tokius dalykus, nors tikrai nekartą buvo apie tai kalbėta. Negaliu komentuoti, nežinau, ką rašė Tauragės laikraščiai. Mėginimas traukti, bet jinai negaus nieko. Na, jūsų tikrai ne, bet nu, turime ne regioninius padalinius. Tauragės apylinkės prokuratūroje prokurorai nėra prokurorų, kurie gintų viešą interesą. Tai yra prokurorai, kurie kontroliuoja pradėtus iki teisminius tyrimus. Tai, bet yra specialių tyrimų tarnyba, kurie vykdo korupcijos prevencijos. Ir aš manau, kad bus įvertintos visos aplinkybės. Tame tarpe ir Tauragė. O kitaip tariant, nu, ar jūs sakot, kad tos priežiūros pakanka iš prokuratūros yra iš STT, iš kitos pusės, ar vis tik, na, čia galbūt ir reglamentavimo reikia keisti, na, gal ta bendroji priežiūra turėtų būti, na, idealiuoju atveju? Man labai sunku pasakyti, daug metų atgal buvo ta bendroji priežiūra, bet jau gal 20-30 metų atgal. O ar reikia, tikrai negaliu spręsti ir negaliu, prokuratūrai taip turi labai daug funkcijų ir aš manau, kad dar vienos funkcijos įpareigojimas atlikti dar vieną funkciją, tai būtų nepakeliama našta prokuratūrai. Yra daug kitų institucijų, kurios turi vykdyti tą priežiūrą ir turi užsiimti tuo, ką jie turi daryti. O kalbant apie na, tą naštą ir apskritai jėgumą, generalinės prokuratūros ir apskritai... Prokuroro reikėtų, man patiko. Jūs esate užsiminus ir tikrai ne kartą ir politikams ir viešai, kad na, prokuratūroje susiklostė tokia situacija, kad na, prokurorų mašta ateina vis mažiau ir mažiau. Ir man įdomu, ar viešojo sektorius ir valstybės tarnybos reforma, kuri ką tik buvo patvirtinta Seime, kaip nors sprendžia situaciją į teigiamą ar na, bent jau nežinau, neutralią pusę. Papasakokite, kaip jį jūs liečia. Taip, priimtas valstybės tarnybos įstatymas, tai gerą pusę tikrai ne, tik tai blogą pusę, kadangi prokurorai pirmą etapą nepakliuvo, nepateko kartu su teisėjais, tada bus labai didelis atotrukis tarp prokurorų ir teisėjų darbo užmokesčio. Ir jau šiuo metu stebima, kad nemažai prokurorų, kurie laikosi egzaminus tiek į advokatus, tiek į teisėjus. Ir aš manau, kad jeigu bus priimtas ir prezidento patvirtintas šitas įstatymas, aš manau, kad tikrai nemaža dalis prokurorų paliks tarnybą prokuratūroje vien dėl mažo darbo užmokesčio. Ir šiuo metu mes jau prokuroro darbas tapo nepatrauklus, kadangi vien šiais metais buvo atrankos į 5
prokurorų, 5 etatus, tai iš trečio karto tik tai surinkom 5 žmonių prokurorus. Norinčius tapti prokurorais taip pat, dabar yra paskelbta atranka į 3 pozicijas, į 3 prokurorų etatus būtent Vilniuje. Po pirmo atrankos etapo nedalyvavo nei vienas, po antrojo vienas ir dabar paskelbta pratesta atranka 3 kartą. Dar dokumentų padavimas nėra baigtas, tai labai sunku pasakyti, ar bus norinčių dalyvauti ir taip pat nėra norinčių laikyti egzaminų į prokurorus. Tai dabar kaip tik įvyko, iš 12 norinčių laikyti egzaminą išlaikė 4, tai tikiuosi, kad tie 4 galbūt panorės tapti prokurorais. Tai situacija tikrai yra labai prasta. Nuo 2021 iki šios dienos prokuratūra paliko 53 prokurorai. Leinai, visus statusus iš atminties čia turi Jesus. Prokurorai. Tai tikrai, tikrai krūviai prokurorams yra labai dideli. O tai kaip jūs prognozuojat prokuratūros ateitį tuomet? Nes na, jeigu trūkumas yra šiuo metu, tai ateityje jis irgi bus ir galbūt net didės. Tai aš net nebejoju, kad jis buvo 15-21 vietą. Priimant svarstant valstybės tarnybos įstatymą, dabar reiškia niekas buvo klaidinančios informacijos. Tai pirmas dalykas, kad prokurorų atlyginimai kilo, teisėjų nebuvo keliami. Taip pat buvo pateikiama informacija, kad prokurorai dar gauna dar priedus už rangus. Todėl jie į antrą etapą pakliūna. Taip pat buvo informacija, kad prokurorai dar turi kvalifikacinius rangus ir kvalifikacinius ir priedą už ištarnautus metus, taip mes priedą už ištarnautus metus turim. Ir todėl buvome nukelti į antrąjį etapą, tai noriu pasakyti, kad nebesame statutiniai jau seniai ir kvalifikacinių rangų taip pat neturime. Ir tas darbo užmokestis ne tik prokuroram buvo keliamas, 2018 berods metais buvo panaikinti kvalifikaciniai rangai ir tas sąskaita buvo, kadangi neliko kvalifikacinių rangų, buvo pakelti atlyginimai, bet jie nebuvo pakelti, jie buvo tik tai, kadangi buvo panaikinti kvalifikaciniai rangai, ta suma buvo pridėta prie atlyginimų. Kas čia tą padarė? Kuri čia valdžia tą padarė? Mokesčio pakėlimas. Tai ir apkaltink kažką greit. Beveik priartinta prie 2008 metų prokuroro atlyginimo. Daugiau prokuroro atlyginimai nekito. Ir noriu pasakyti, kad prokurorai neturi teisės gauti jokių priedų, ką gali kitose ikiteisminio tyrimo institucijose. Mūsų atlyginimai yra numatyti prokuratūros įstatyme ir mes negalim gauti jokio kito darbo užmokesčio. Tai ar aš teisingai suprantu, kad padėtis yra kritiška, ar kreipėtės į prezidentą, prašydama, nežinau, vetuoti arba teikti pasiūlymus vetuojant kartu? Ne, nesikreipiau prezidentą prašydama vetuoti. Tikrai nekartą kreipėmės ir į Seimo narius, norėdami atkreipti prokuratūros dėmesį į prokuratūrą, kokia yra situacija, kad mūsų mažėja ir stipriai mažėja, kad kolektyvas sensta ir daug išeis užtarnautą poilsį. Kadangi pasikartosiu, jau daug kartų esu sakiusi, kad iki 30 metų neturim nei vieno prokuroro, o nuo 30 iki 40 turim tik tai 12%. Wow. Ir labai norėčiau pasakyti tai, kad... Tai, kai jinai tos status visus prisimena, yra iš tikro, damn. Skriaudžiami yra ne tik tai prokurorai, bet ir visa mūsų... Bet čia opi problema, reiškia, matai. Kad ikiteisminiai tyrimai būtų atliekami kokybiškai greitai. Na taip, nes aš jūsų klausinėjau apie greičius. Taip, kadangi prokurorų mažėja, krūviai didėja. Jeigu prokuroras kontroliuoja 60-70 ikiteisminių tyrimų, jis jau neturi jėgų susipažinti taip, kaip priklauso, nes paprasčiausiai žmogus, jam irgi poilsio reikia. Tai kokybė tikrai prastės, terminai ilgės, kadangi krūviai prokurorams tik tai auks ir didės, o jeigu dar prokurorų išeis į teisėjus ir advokatus, tai situacija bus tikrai labai sudėtinga. Ar jūs visą šitą informaciją esat išsakę valdančiosios koalicijos atstovams prieš šitą priešlaikinių rinkimų vajų? Visiems, kas manęs klausėsi. Ar valdančiosios koalicijos politinės partijos klausėsi? Ne, aš negaliu pasakyti, aš visiems kalbėjau, kas manęs klausėsi, o negaliu sakyti, klausėsi manęs ar ne. Aš visiems kalbėjau, visiems prašiausi būti priimta, kad būčiau išgirsta, kas priėmė, tiem esu dėkinga, kas išklausė taip pat, gaila, kad rezultatas yra toks, koks yra. Labai dėkuoju, aha. Ir labai gaila, kad dėl valstybės tarnybos įstatymo nukentės ne tik tai prokurorai, bet į pirmą etapą ir valstybės tarnautojai, kadangi daug valstybės tarnautojų turėsim peržiūrėti būtent pareigybės ir valstybės tarnautojais neteks šių pareigų, sakykime, turės būti pripažinti dirbantis pagal darbo sutartį. Tai ir personalo ir teisės skyriuje dirbantis, ir su viešaisiais pirkimais, ir komunikacija, ir mokymų skyrius. Tai atsilieps žmonėms, nes kadangi jie nenorės dirbti darbo
pagal darbo sutartį, o ieškosis darbų kitur. Na, suprantu, kad situacija yra tikrai kritinė. Labai taip. Dėkoju, kad atvykot, mūsų laikas jau baigėsi. Dėkoju visiems žiūrėjusiems, taip pat dėkoju generalinį prokurorą. Gerai, Nida Grunskienė. Nida Grunskienė. Kieta prokurorė. Ne, man labai patiko, kaip čia pasirodė gerai. Aš apie daugiau nieko nežinau, bet čia jinai žiauriai kitai pavarė. Ir actually ant galo čia pasakė gan liūdnų dalykų, kad iš tikro, nu blia, jeigu ten šiam septym iki teisminių tyrimų vienam ten prokurorų trūksta ir nu čia, blia, čia iš tikro, čia reiktų turbūt ir tą temą, kad daugiau pašnekėtų, nu, nes kai ten jo, kai kažkas kaltina, nu kodėl jie ten darbo net lieka savo, nu galbūt ir STT tada tokia panaši situacija, žinai, mes tiesiog galim nežinot, tokių dalykų. Politikai, žinai, vat kaip sakė, išlygino, tas realiai panaikino tos rangus jų, nu ir pakėlė tipo algą, bet realiai jie tiek pat gal, nes rangus panaikino, nu ir išlygino. Bet politikai, aišku, va, pakėlėm taigi jiems algą, nu sakys, žinai, ir prisim savo tokį. O realiai jo, dabar net nebėra, jos gimtadienis prieš savaitę buvo, o gimtadienio dovaną gavo, bet jo, pasirodė kita moteris tikrai ir tikrai pasirodė savo profesionalės ryties generalinė prokurorė, ne, nu gerai. Da. Bet jo, šiandien tiek. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji varnelė.